Kodėl? Nes važiuokit, kas darosi. Jeigu mes nueiname, net ten, kaip sakiau, jūsų kelionė prasideda čia, mes tikime tuo, ką turime, ten bla bla bla, nuskaityti, žodžiu, va, internetinių svetainių kūrimas, individualus dizainas, turinio valdymas, individualus dizainas, taip prasme, come on. Vėl ten mes kūrime vartotojui aiškiai suprantamas toliau, dizainų kurti naudojamos profesionalios, nusišikt, man nusišikt. Nes ko man iš tikrųjų reikia, jie neduoda, ko man iš tikrųjų reikia atėjus į parduotuvę, ane į svetainę. Man parodykit turbūt pavyzdžius, parodykit maždaug, kokios maždaug yra kainos. Ir kitas dalykas, jeigu jūs man parodysit, žodžiu, kad jūs suprantate, kad pagal poreikį yra svetainės dizainas ir sveti kiti dalykai, bet ne pats puslapis, o ko man reikia, kas man svarbu ir, pavyzdžiui, padarykite, jūs parduodate produktą, ne, ten prekę, jūs turite paslaugą, jūsų tikslas yra, sakykime, ją parduoti, gauti daugiau klientų ir taip toliau. Tie visi dalykai svarbus, o ne kokio jūs ten ką jūs darote ir taip toliau. Man sušik, kokią svetainę darot. Jeigu aš norėčiau sužinoti, kokią svetainę daryti, ar iš ko susideda ir taip toliau, aš pats ją daryčiau. Man sušik visiškai, žinai, kokį puslapį ten daro, su kokia technologija ir taip toliau, ir ten ar turinio valdymo sistema, ar neturinio valdymo sistema, man reikia paslaugą ir prekę parduoti. Jeigu aš net ir nežinau, kad aš noriu ten tos, sakykime, ar nesuvokiu, kad yra paprastesnis dalykas, tai jie man ir kiša turinio valdymo sistema, tai žinai, mes tą ar tą duodam ir taip toliau. Nusišikt man visiškai, aš noriu turbūt puslapį padaryti dėl kelių priežasčių. Arba produktą, paslaugą noriu parduoti, arba noriu apie kompaniją daugiau turėti tiesiog internetinį puslapį, arba noriu internetinį puslapį kažkaip ten parduotuvę, dar kažką, kad vėlgi parduočiau. Jeigu žmonės to negali įsiaiškinti iš karto ir jie man ten kiša visokią nesąmonę, aš nematau jų kaip profesionalaus, žodžiu, kad jie man gali padaryti, nes jie gali padaryti svetainės, sakykime, dizainą, bet esmė yra tokia. Jeigu jie padarys ir nesupras, ko man reikia, ir jie patys nesupranta, va, kaip su klientu bendrauti, kokia tikimybė, kad jie man padarys taip, kad pas mane ateitų klientų ir jie būti parduoti. Nes aš padarysiu svetainę, išmėsiu pinigus ir aš vėl turėsiu ieškoti, kaip dabar konsultantą eiti. Aišku, čia man asmeniškai, pavyzdžiui, pliusai išeina, nes tada ateina, žodžiu, susiparinę žmonės, kad išmetė pinigų, neuždirba iš to, pinigų nėra ir taip toliau, nes neparduoda ir taip toliau. Ir jiems dabar reikia konsultacijų, kad kaip padaryti dabar, kaip pakeisti puslapį, kad galėtų būti pardavimai. Vėlgi, čia interneto puslapio kūrimas, ten akcija, nu čia jau biški įdomiau, bet vėl. Ten svetainės kūrimas prasideda nuo tipo pasirinkimo. Tipą siūlome rinktis pagal jūsų teikiamų paslaugų pobūdį, verslui, verslas klientų įmonės, tada visas svetainės kūrimas ir jo procesas atliekamas remiantis pasaulinėmis svetainė kūrimo tendencijomis. Dirbame etapais procesą, ko eik tu šiek, žinai, išjungi. Taip toliau ir taip toliau. Ten kūrėme profesionalias interneto svetainės su TVS, turinio valdymo sistemomis, ten Drupal, WordPress, CMS ir kitop. Taip pat kūrėme elektroninės parduotuvės, atliekame mokėjimų sistemų integraciją ir taip toliau ir taip toliau. Žodžiu, visa tai yra maždaug štai ką mes darome, štai kokie mes esame ir taip toliau, taip toliau, taip toliau. Ir visur taip. Va, nu, kai čia bando kažką padaryti, va, nu, tai. Ir turi, va, kažką tai įdomu tenai, ir, žodžiu, pasimeti iš vis, nu, nesąmonė. Čia irgi baisu, pažiūrėkit. Unikalus dizainas, programavimas, nemokamas TVS, tai prasme, štai ką mes darome, štai mūsų pasiūlymas. Nusišikt, aš atėjau nusišiktiems, ko aš noriu, kas aš esu. Jiems savo nori įsikišti. Pasirink dizainą, ten automobilių darys. Tai ką, dabar užsisakyk, ta prasme, turiu puslapio dizainą, tai užsisakyk ką? Būtent šitą? Nu gal ir nieko visai. Užsisakyti, ta prasme, įmonės pavadinimas, vardas ir taip toliau, aišku, padarys pagal template'ą, bet gal ir įdomu visai. Čia irgi dar baisiau. Sveiki, esame idėja. Eik tu šikt, man įdomu. Kas čia mūsų darbai vėl rodo, giriasi, kokie jie krūti ir taip toliau, bet visiems nusispjaut, žinokit, taip ir yra. Dėl to ir galimybės Lietuvoje ypač labai didelės, nes va, nu, visi bando kažkokie tai parodyti, kokie ten jie krūti ir taip toliau ir taip toliau. Bet apie, va, nu, užkišo. Jėtų. Koks sąrašas, kokie jie krūti, kiek jie padarė ir taip toliau, kaip mes fainai darom ir taip toliau ir taip toliau. Ir taip visa tokia realybė yra. Ir vat, kai mes suprantame, kad yra labai daug tokių vat klaidų,
kur iš vis ten niekam neįdomu žmonės, mes tada galim koncentruotis į žmonės ir mes galime tapti tarp tų klientų, tarp tų, sakykime, netgi kompanijų, tarp tų visų, kaip išsirinkti, mes galime tapti būtent tų žmonių vieta, kur jie iš tikrųjų gauna informacijos iš mūsų ir taip toliau. Ir tada, nu, kas YouTube'o irgi lygiai tas pats su YouTube'u, pavyzdžiui, tai tiek tie raktažodžiai, tiek tie visi dalykai, tiek puslapė, sakykime, su raktažodžiais po kažkiek laiko Google'e matomi ir ar YouTube matomi ir jie pradeda kilti ir jie atneša žmonių, sakykime, į